thought when I grow up I'll be the same as the ones who gave me my last name. Would not give in, I would not partake in the same old drugs everyone else take. I'm better than that, I'm better than that. I should be living my life so I go to heaven and never come back. But look what I meant, look what I meant. I'm living a life I said that I would and I wanna go back. I used to call my mom every Sunday, so she knew hello was in front of. From the constant hell I put him through, cause I'm all grown up and I'm back in blue. I could use some tape, I could use some glue. I'm better than that, I'm better than that. I should be living my life so I go to heaven and never come back. I used to call my mom every Sunday, so she knew I'd merginos, bravo, kaip nerealu jūsų klausytis. Woo! Kaip jaučiatės? Gerai. Ačiū Dievui, labai gerai. Maestro, atsipūtęs, gerai. Pateikau. Aš jau iš anksto matau, kad čia gali būti labai sunku pasirinkti, tačiau tikiuosi, kad mokytojai vienu kitų padarimų padės tai padaryti. Ieva, pradėkime nuo tavęs. Šiandien čia tiek atradimo apskritai, man atrodo, Lietuvai. Tiek naujų mes matom talentų ir tiek balsų. Iš kur jūs atsirandat? Aš nesuprantu. Jūs namuose mokinatės dainuot? Kur? Duše? YouTube dabar, YouTube'as. Kur? Iš kur taip išmokstama, pavyzdžiui, dainuoti? Atsakykit, nes tikrai įdomu. Nes taip gaunasi, kad tas diplomas iš principo nereikalingas dalykas. Jos kaip geri žvėjai, žiūrėkit, neišduoda, ne? Ilgas, sunkus, krūvinas darbas, kad pasiekti tokius rezultatus, bet taip pat panašu, kad nėra. Jūs tiesiog mėgaujatės. Jūs išsižiuojat ir eina garsas, eina laisvas garsas, jis nedirbtinis, jis yra jūsų, kiekvienas su savo tembrais, kas yra žiauriai svarbu, išlaikyti savo balso tembrą. Ir jūs juos turit ir jūs dar plus valdo tą balsą. Žodžiu, čia yra kažkokia fantastika. Stovi keturios jaunos moteris ir
ir visom viskas gaunasi. Šiaip Vaidas pats kaltas, kad prisirinko tiek daug gerų. Ai, aš kaltas, ne? Aišku. Taip, ir neveltui čia vyrė visos tos kovos anksčiau. Yra dėl ko? Čia verta pakovoti ir dėl jūsų matyti čia ir dabar vyks nemenkesnė kova. O kurios tu pasirinktum? Kurią komandą? Kurias merginas? Aš galbūt pasirinkčiau Rugilį ir Austėją. Benai, keliaujam prie tavęs. Ką tu pasirinktum? Aš tai pasirinkčiau tą, kas šiaip man priklauso, iš esmės. Su pirma. Čia ką? Nu, man kažkaip skauda ir aš net nelabai noriu komentuoti iš tikrųjų iš tos kovos, nes aš manau, kad Rugilės Austėja priklauso man visgi. Ai. Ir aš tik tai jas stebėjau ir tik tai jų ir ten noriu. Norėčiau kažkaip susigražinti jas, nes nepamirškim to fakto, kad buvo absoliutus nesusipratimas ir man tiesiog keista matyti jas ne savo komandai. Tai aš dėl to nelabai linkęs komentuoti, nes man skauda širdį. Jis yra sudaužyta. Ar surinks atgal iš šipuliukų jo širdelę? Sužinosim gal visai netrukus, merginos. Man tobulai viskas skambėjus kaip viena grupė, tobulai skambanti, viskas teisinga, viskas švarus, lengvai, su vėliu. Ir aš galvoju, kad vis dėlto palikime taip intrigą, galbūt, ar vis dėlto Benas susigražins Rugilį ir Austėją, nes mes jam uždėjom bloką. Ir mes toj labai džiaugiamės ir didžiuojamės. Ir dabar šitą akimirką, kada galbūt, jei likimas dovanos, jūs grįžtit pas Beną, o gal ir ne. Labai įdomu. O, let's go, vyrai! Nebėr nervų, jau baigės. Kaip gyrė. Fainai. Man patiko logika tokia. Čia kaip pamatyti dinozaurą vokiečių gatvėje. Pamatysi arba ne? Aš Vaido vietoj, tai tikrai netiduočiau dabar. Kodėl? Pasimčiau savo ir sakyčiau... Iš principo. Pas mane rankos. Seniai, tu prasme, pasižiūrėk, aš galėčiau gerti iš savo rankų dabar, tu prasme, realiai. Aš ant tiek dabar esu susinervinęs iš vidaus, dėl to, kad man sukilo vėl nuo... Prisiminimai. Šiaip sveikinu Vaidą labai su gražiu pasirodymu, sustatytu ir sveikinu apskritai labai gražus pasirodymas, kuris yra šį vakarą paskutinis. Kas čia buvo? Nieko, šiaip tik plojimai. Okei, nestresuojam. Okei, Vaida, keliaujam prie tavęs. Kokie bus sprendimai? Kokios mintis? Merginos, jūs keturios esate tiesiog vienos stipriausių vokalisčių Lietuvos balsas kartos. Ir kaip jūs išskirti, aš net nežinau, jūs esate to pačiu ir labai skirtingos, bet ir labai panašios tuo, kad jūs galite padaryti bet ką ant scenos, galite sudainuoti bet ką. Sunku man kažką pasakyti apie sugrįžimą, kai aš esu prisirišęs tiek prie vienos poros, tiek prie kitos poros mes bendravom ir per mūsų suorganizuotas pačių repeticijas ir messengerius susirašinėjom ir patarimai kažkokie, tai ir pakvailiojimai, galbūt pašnekėjimai, pasiskambinimai. Tai esu tikrai labai prie jūsų prisirišęs jaučiuosi ir tai yra blogai, vėlgi tai yra blogai dėl to, kad man bus sunku kažkuriai... Su kažko reikės atsirišti. Su kažko reikės atsirišti ir atsisveikinti. Tai. Ir tai yra... O galbūt visi mokytai paspaus, tuomet jos rinksis. Tiesiog, Laurita, Grieta, jūs esate... Tiesiog muzikinė vaikščianti bomba, tai, kai jūs išdarinėjate ant scenos ir su vokalais, pavydėtina bet kuriam profesionalui ir taip išmanyti dainavimo technikas ir pajusti, turėti skonį muzikai, sugeba ne kiekvienas. Ir Rugilė... Mes už Laurytą ir Grietą. Jaučiate saugas? Ne. Dabar čia niekada negerai, jau visi saugus. Rugilė, Austėja, jūs įnešate dar kitokių spalvų, žalį ir raudoną. Jūs įnešate dar kitokių spalvų iš šį pasirodymą ir jūsų vokalų, tos spalvos ir vingriai, vėlgi, jie tik tai papildo Lauritos ir Grietos balsus ir jūs lipote vienas kitam ir negaliu persiplėšti, tikrai negaliu persiplėšti, man labai sunku, labai sunku. Labai sunku, bet gerai, aš, žinot, aš vertinsiu taip, aš vertinsiu
Neapsisprendęs vyras blogiau už pasileidusią moterį. Nu, Vaidai. Tačiau rinkis. Spręsiu pagal paskutinį šį pasirodymą, nes žinojau, kad jūs dainuojate šią dainą labai stipriai ir labai stipriai ją išpildote, bet kai ta pora sudainavo taip, kaip jis sudainavo, man procentaliai tiesiog pakilo noras atiduoti šansą dalyvauti tai porai toliau. Ir ir tai yra Rugilė ir Austėja. Rugilė ir Austėja gali toliau su Vaido komanda. Pasimatysim su jūs pusfinalyje, merginas. Sveikinam jūs labai. Aš jo vietoj irgi būčiau padaręs visiškai taip, kaip jis ir pasielgė. Gilė, Austėja, jūs uždarėte, ką ten uždarėte, jūs drioksteliate, užvėrėte tuos vartus už savęs ir užtrenkėt duris ir pakliuvote į pusinėlį. Kaip jaučiate? Nerealiai, žiauriai. Nesitikėjom, tikrai. Na, jau su tokiais balsais, Lietuvos balse, jūs nesitikėjot toliau keliauti. Jūs matėt mūsų konkurentas? Man jos tokios brangios visos ir mes su jomis atradome labai nepaprastai gilų ryšį. Ir man buvo labai, nu, žiauriai sunku priimti šitą sprendimą, nes Laurita ir Greta jos fantastiškos. Ir aš galvau, kad jeigu kas nors jų nepasirinks, nu, nežinau, kaip aš su savim gyvensiu, kaip aš grįšiu namo ir kaip aš užmigsiu šį vakarą. Dar yra vienas šansas jas išgelbėti ir pasodinti ant savo karštosios kėdės, ant slenkančios kėdės, ant vagysčių kėdės. Ar norėtumėt tai padaryti? Mokytojai, spauskit mygtuką. Benai, Ieva. O mes moteris visada žinom, ko norim. Mes žinom, ko norim. Mes žinom. Tai reiškia nespausti. Jo, mes turim savo. Mes jau pasirinkom. Nežinau. Ieva, viskas, mes einam namo. Ir jį kviečia į savo komandą šias dvi žavingas merginas. Kas ir reiškia, kad jos teliauja iš karto į pusfinalį. Aplodismentai, ponas ir ponai. Leisite priminti su kuo? Jūs su savo konkurentėm dar pasimatysite? O tai wow! Bam! Panašu, kad Benas eis prieš Vaidą jo paties ginklais. Jo. Galimai. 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 Merginas? Yes. Aš labai džiaugiu. Aš labai džiaugiu. Išsikrapštėm iš dubės, taip pavadinsiu šitą dabar momentėlį. Gerai. Su kuo nori atsisveikinti, Ieva? Kas tavo karštoji kėdėjai? Kas vagysčių sofai sėdi? Pas mane sėdi labai gražus žmonės. Tai yra Aldegunda su Ažvalu. Ai, Aldegunda ir Ažvalu. Bet labai daug klioviausi apskritai intuicija ir aš nežinau, kur tai nuves mane gyvenime, bet tarsi pamatuot kažkaip racionaliai tų šiandien sprendimų ir daugelio iš jų neišeina, tai nu vat kažkaip tai pajutau. Nežinau. Toks tas Lietuvos balsas. Manau, mes sužinosim finale, ar buvo teisingi sprendimai, ar ne. Bus, kaip yra. Benai, kas pas tave ankar sėdė ant vagysčių kėdės? Jėvos šeiminėlė. Vieninteliai mano pasivokti ir vieninteliai turimi. Kaip ir sakiau, tas jūsų pasirodymas buvo visiškai lygus jūsų priešininkėm. Todėl aš jūs kviečiu į savo komandą. Ieva rinksus, pamatysit, nes ne geriau pakalbėjo. Merginos, ką jūs jaučiat, kaip jaučiatės? Ką daryti? Pasitarti. Tiek Ieva, tiek Benas vadovaujasi nuojautą. Aš tikrai manau, kad moteris turi labai gerą nuojautą ir ką jinai joms kužda. Tai va, dabar mes pasitarsim, ką... Ar sutampa? Pasitarkit, pasitarkit. Ir tai yra... Ieva. Ieva Brudnikovaitė! Sveikinam.
Sveikinam jūs, Ieva, sveikinam jūs, mėla komanda, jūs esat pusfinalyje. Kaip dabar reikės atsisveikinti su Aldegundu ir Ąžuolu? Liudisėlis. Bet toks mūsų projektas, kažkas laimė, kažkas turi palikti projektą. Man buvo didžiausias džiaugsmas dalyvaus su tavim šitą projektą. Ačiū tau. Labai gaila ir labai skauda širdį. Jos tokius unikalius ir ryškius prarast vėlgi ir gaila, bet ir tos mergaitės jos be galo balsingos. Ir neduoti vėlgi šanso, man pačiai irgi labai netikėtai šiandien daug kas įvyko.